Kaune nacionalinėje futbolo akademijoje visą dieną skambėjo vokiečių kalba. Čia vyko 5-6 klasių moksleivių konkurso 4-0 vokiečių kalbos naudai finalas. Dalyviai suvažiavę iš visos Lietuvos atlikinėjo linksmas su futbolu susijusios užduotis vokiečių kalba bei varžėsi futbolo turnyre. Buvo apdovanotos visos finalinėme etape dalyvavusios komandos, o geriausiai pasirodžiusių laukia įspūdingi prizai. Pagrindinis prizas tikrai patrauklus, tai yra savaitgalis Berlyne, o savaitgalis Berlyne tai yra ir žaidimas su kitų šalių komandomis, apsilankimas Hertha BSC klubo rungtynėse ir susitikimas su Herthos žaidėjais. Tai yra pagrindinis prizas, dar yra papildomi prizai, tai yra geriausiai vokiečių kalbos atlikusi komanda, laimėjo dieną su futbolu, su LFF. O geriausiai futbolą žaidžiusi komanda laimėjo dieną su mumis, su Gėtės institutu ir su vokiečių kalba. Pernai buvo 38 komandos, šie met 40 komandų, šiek tiek daugiau, bet mums labai džiugu, kad labai daug komandų siunčia paraiškas kiekvienais metais, vis dalyvauja tikrai ir vis atsiranda naujų. Ir pagrindinis gražiausias dalykas, kad finale tos 15 komandų yra iš visos Lietuvos. Iš tikrųjų nuo Kuršėnų iki Alytaus ir nuo Klaipėdos iki Visagino ir taip toliau. Koncepcija nesikeitė, tos užduotis yra tokios interaktyvios, ten nėra nei gramatikos, nei kažkokių tokių, jos yra nukreiptos į turinį, o tas turinys tai yra futbolas. Tai yra tai, kas yra įdomu tokio amžiaus vaikams, tai koncepcija iš principo nesikeitė. Per tuos 4 metus tas santykis su futbolu per Lietuvos futbolo federaciją ir per bendravimą su mūsų nuostabiais, fantastiškais partneriais, su masinio futbolo asociacija, tas santykis pasidarė labai šiltas, žmogiškai šiltas dėl to, kad mes labai daug išmokstam iš mūsų partnerių Vaido Rastenio, Igno. Tikrai tai yra mums didžiulė dovana, bendravimas ir bendradarbiavimas su jais. Vokiečių kalbos užduotis geriausiai atliko ir dieną Lietuvos futbolo federacijoje laimėjo Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos mokiniai. Šiandien per viktoriną labai gerai pasirodėm. Nu, taurę laimėjom, bet per futbolą, nu, nelabai. Pavyzdžiui, reikėjo sudėlioti žodžius, lapelį reikėjo surasti vokiškus žodžius, apskui pagal paveikslėlius reikėjo parašyti žodžius. Su artikliais domino ir piešti futbolo klubus. Susumavus vokiečių kalbos užduočių bei futbolo turnyro rezultatus, paaiškėjo, kad į Berlyną keliaus moksleiviai iš Alytaus Dainavos pagrindinės mokyklos. Kažkaip buvo toks jausmas, kad mes tikrai galim laimėti ir buvo nuolta, kad laimėsim, nes užduotyse tikrai, prašiau pasirodėm, bet futbole tikrai neprasileidom nei vienam. Dirbam jau gal 3 savaitę, gal net mėnų, mokomės žodžius įvairiausius apie futbolą, apie Vokietiją. Kaip galvoja, ar naudinga tokia konkursai moksleiviam? Manau, kad taip, nes juos skatina mokytis vokiečių kalbos ir žaisti futbolą. Sunkiausia gal buvo, kaip pasakius, apginti mergaites, nes jos kaip futbole visai šviežios. Futbolas tai kaip gyvenimo būdas. Man, kai, pavyzdžiui, mano draugai eina sekmadienį į bažnyčią, aš važiuoju į varžybas, kai mano būna draugams atostogos, man atostogų nebūna, nes aš visą laiką praleidžiu futbolo stadione.